Ar vis dar pamenate tokį automobilį kaip Audi 100? Jo gamyba startavo dar 1968 metais ir jis buvo gaminamas maždaug 30 metų. Aišku, dabar pirkėjams jis jau nebėra patrauklus, tačiau nevalia pamiršti, kad būtent iš šio automobilio atsirado lietuvių taip mylimas Audi A6, kurio paskutinę kartą atrodo štai taip. Ir tai yra pagrindinis konkurentas tokiam automobiliam kaip E-klasės Mercedes-Benz arba penktos serijos BMW. Na, o mes šiandien išbandom Audi A6, kuriai vos treji. Ji buvo pagaminta 2019 metais, po kapotu slepia 2 litrų darbinio turio dizelinį variklį su 204 arklio galiom, automatinė greičių dėžė, turi visų 4 varomų ratų pavarą, o išmetamas į aplinką CO2 lygus vos 115 gramų vienam kilometrui, vadinasi automobiliui vis dar netaikomas vienkartinis registracijos mokestis. Pirmoji Audi A6 karta pasirodė dar 1994 metais ir buvo, na, tokia kampuota ir panašiai stačiakampė dėžė. Bėgant metams automobiliai keitėsi, apvalėjo, lietuvių jos vis labiau pamėgo ir 2018 metais pasauliui buvo pristatyta penktoji, štai ši Audi 6 karta. Benzininiai varikliai, su kokiais galėtume atrasti paskutinės penktos kartos Audi A6, galėtų būti 2, 3 arba 4 litrų. Na, o galia svyruoja nuo 245 iki 600 arklio galių. Na, o dizeliniai varikliai galėtų būti 2, kaip dabar, arba 3 litrų, o galia svyruoja nuo 163 iki 350 arklio galių, kas irgi yra neblogai. Na, o jeigu norit bent keletą kilometrų nuvažiuoti vien elektrą, rasit tokį A6 su įkraunamo hibrido plug-in komplektacija. Na, o jeigu šiuo metu sau ieškot paskutinės kartos Audi A6, užsukite autoplius.lt. Pats žiūrėjau vakar, dabar labai daug turim su 2 litrų dizeliniais, su 3 litrų dizeliniais automobilių ir netgi keletas yra variantų parduodamų su benzininiais varikliais, tai tikrai atrasit. Iš kurios pusės be pažvelgsit į automobilį, bent jau man tai jis atrodo labai prabangiai. Priekį turim milžiniškas chromuotas grotas, pasikeitusius nuo praeitos kartos priekinius žibintus, pagrindinis pasikeitimas matosi štai čia padidėjęs kampas, turim šiek tiek kitokį ledų išdėstymą ir truputėlį pasikeitusias groteles štai čia apačioje. Automobilio ilgis 4,94 m, prošvaisa 16,5 cm, o tai jau indikuoja apie tai, kad automobilis ilgas, bet ne aukštas, tai kur išvažiuoti nuo asfalto reiktų atsakingai pasirinkti. Toliau, 18 colių ratlankiai, prie tokių arkų jie ir tai atrodo mažokiai ir tai yra mažiausi originalūs paskutinės kartos A6 ratlankiai, galėtų būti ir didesni. Toliau, stogo bagažinės laikikliai, keletą chromo apdailų ir tamsinti langai, kuriuo aš nelabai mėgstu, bet universalo kėbulo turintis automobiliai, na, jiem pravartu turėti tamsintus langus vien dėl didesnio privatumo ir apsisaugojimo nuo saulės. Tiesa, jeigu norit kiek pravažesnės penktos kartos Audi A6, rinkitės Allroad versiją. Automobilis bus truputėlį aukštesnis ir pravažesnis. Na, o galinė dalis bent jau man turbūt atrodo įspūdingiausiai. Turim naujos kartos LED žibintus, jie sujungti prabangią chromo juostą per vidurį. Taip pat turim gan nemažą spoileriuką ir sportiškai atrodantį galinį buferį. Bendras vaizdas puikus. Na, o dabar trumpai apie naująjį Audi žymėjimą. Anksčiau štai šioje vietoje buvo galima pamatyti automobilio darbinį tūrį. Tai logiškai čia lyg ir turėtų būti 4 litrų TDI. Pavyzdžiui, jeigu čia pamatytumėt skaičių 25, reikštų, kad ta Audi turi iki 80 kW. Jeigu pamatysit skaičių 55, žinokit, kad automobilyje daugiau negu 245 kW. Įsėdusi vidų pasitinka įprasta Audi prabanga ir minimalizmas. Spalvos vyruoja šviesios lubos, šviesios apdailos ir, aišku, tamsus salonas. Medžiagos kokybiškos, o paspaudus užvedimo mygtuką užsidegs ne 1, ne 2, o net 3 ekranai, kas suteikia dar daugiau prabangos. Tik aišku, šioje vietoje kartais gali atsitikti viena problema, kad pavyzdžiui nuo štai šių labai blizgių apdailų gali atsispindėti saulė ir šiek tiek trukdyti jums vairuoti. Sėdynės. Visų pirma, odinės jau jos bus standartiniai komplektacijai, jos minkštos, patogios, prilaiko iš šonų, oda lengva valyti, tai čia pliusas. Plius, šildomos, tai žiemą tikrai nesušaltume, turi atmintį, valdomas elektra, žodžiu vieni pliusai, bet įžvelgiu vieną odinių sėdynių minusą, ypatingai kai jos juodos. Jeigu paliksit automobilį ilgam ant saulės ir atsisėsit su šortais, tai gali būti, kad nudegsit savo kojas. O jeigu turit labai ilgas kojas, čia dar turim ir sėdynės prailginimą, kur galėsit atsisėsti truputėlį patogiau. Multimedija. Kaip matot, labai gražiai integruoto, jos beveik nesimato, įjungsiu, kad pamatytumėt. 10 colių įstrižainė dydžio tikrai užteks, veikimo greitis geras, gal netoks idealus kaip pavyzdžiui pas pagrindinį konkurentą E-klasės Mercedes-Benz, nes ten apskritai turim vieną turbūt greičiausių rinkoje multimedijų, bet vizualizacijos gražios, grafika gera, Apple CarPlay, Android Auto yra. Ir funkcijų ir nustatymų daugybė, tai visko tikrai nepasakos, nes užtruktume per ilgai, tai iš esmės dedu pliusą. Ir dar man labai patinka vienas dalykas, lyginant su kitom multimedijom, kai kur palietus nėra jokio atsako, o čia palietus mygtuką mes turim ir garsą, ir mažytį suvibravimą, kas, na, leidžia lyg vairuojant suprasti, kad tikrai padariau ir paspaudžiau kažkokią tai funkciją. Na, o dabar dar pažiūrėkim ir į vaizdą per galinio vaizdo kamerą, kol esam čia. Ir turiu pripažinti, kad vaizdas pakankamai geros raiškos. Įdomu būtų pamatyti naktį. Klimato kontrolė dar vienas ypatingai daug prabangos suteikiantis elementas. Tai yra dar vienas mano minėtas ekranas. Akivaizdu, kad klimato kontrolė jau nebevaldoma pačiais patogiausiais pasaulyje ratukais, kokius dažniausiai matot mūsų apžvalgoj. Bet iš tikrųjų viskas yra pakankamai nesudėtingai. Temperatūra, pūtimo greitis, sėdynių šildymas ir kaip ir multimedijos ekranas, taip ir klimato kontrolės ekranas turi atsaką kiekvieną kartą palietus, tai dėl to stipriai pykt negaliu. O jeigu tiesiog tingit naudotis klimato kontrolės ekranu, viską galite padaryti ir balsu. Na gerai, beveik viską, bet, pavyzdžiui, pabandom. Turn heating on. Na gerai, jam truputėlį reiks paaiškinti, iš pirmo karto nesupras, bet džiugu, kad tokią funkciją jau turim. Trečiasis ekranas skirtas vairuotojui, žinomas skaitmeninis, turiu, na, porą skirtingų vizualizacijų, bet nusistatysi tokią, kuri patiks labiau. Čia galima pasižiūrėti labai daug įvairiausios skirtingos informacijos, naudojantis navigaciją galim persikelt, kaip tai padariau aš dabar, per visą absoliučiai ekraną ir puikiai matyt, kur važiuoji. Valdymas pakankamai paprastas, nu, žodžiu, praktiškai neturiu kur kabinėtis. Tik noriu dar paminėti tokį faktą, kad ne visi paskutinės kartos Audi A6 turi štai tokius ekranus. Visiškai bazinis modelis turės analoginius daviklius, tai jeigu ieško tokio automobilio ir yra nuotraukose analoginiai davikliai, tai turėtų indikuoti jums apie pakankamai prastą to automobilio komplektaciją. Na, vairas ta vieta, kur toliau norisi girti. Visų pirma, gražiai atrodo, apsiūta soda, malonus lietimui. Čia dar yra tokie išlinkimai įsikišti savo nikščiam, kas padaro jį dar patogesniu. Jeigu išsirinksit S-Line modelį, gausit kitokį, šiek tiek dar sportiškesnį vairą. O viena geriausių dalių ta, kad jis iš tikrųjų labai daug reguliuojasi. Tiek daug pozicijų, na, ne kiekvienam automobilį tikrai atrandu. O dabar įprasta mūsų apžvalgos dalis, tai dėtuvės. Man labiausiai patiko dėtuvėlė esanti kairėje vairo pusėje, skirta vairuotojui, toj parodysiu kokio jį gylio. Kišu ranką gilin, dėtuvė yra maždaug va tokio gylio, va tokio, Karlai. Tai čia susidės telefoną, piniginę, raktus, čipsų pakelį, gėrimus ir visus kitus dalykus. Toliau turim po sąžiningo dydžio dėtuvę kiekvienose duryse, 2 podelių laikiklius, vietą, kur be laido pasikrausit savo telefoną, SIM kortelį įsidėt, SD kortelį įsidėt, 2 USB jungtis, šitoj vietoj, aišku, porankis jau labai nebegilus, ir turim vieną dėtuvėlę štai čia. Tai sakyčiau taip, dėtuvės gero dydžio, bet jų nėra labai daug. Gale, kaip visuomet, atsisėdau už paties savęs taip, kaip vairavau, kaip matot, sėdėjau ypatingai patogiai, mano ūgis 1,84 m. Tai, mano kojom vietos yra, na taip, sakykime, ant ribos, bet tikrai yra. pėdom taip pat vietos šiek tiek yra, jos gali palysti po sėdynę. Sėdynė yra pačioj žemiausiai pozicijai šiuo metu. Galvai vietos tai sočiai, čia net nediskusinis klausimas. Toliau turim po kišenėlių už kiekvienos sėdynės, milžinišką transmisijos tunelį, 12 voltų jungti, dėtuvė štai čia, vietoj dėtuvės prabangesnėse komplektacija bus atskiras klimato valdymas galui. Toliau turim porankį su viena dėtuve ir vieta, kur galėtų būti podelių laikikliai, bet perkant naują automobilį podelių laikikliai kainuoja kelis šimtus plus, tai čia logiškai aišku žmogus to nedarė ir nepirko. Ir turim tokį fainą dalyką kaip užuolaidėlė nuo saulės ir langą, kuris atsidaro beveik iki pat apačios. Bagažinė 565 litrai. Palyginimui vienas iš pagrindinių konkurentų BMW 5 bagažinės talpa 570 litrų, tai yra 5 litrai, bet E-klasės Mercedes-Benz laimi su 640 litrų. Dabar tęskime apžvalgą. Dugnas nėra dvigubas, čia galėsit pasidėti keletą planšečių, kokį trikampį ar ten dar ką nors, ko nereikia. Toliau taip, turim vieną kišenėlę čia, vieną tvirtinimą kitoj pusėj, 12 voltų jungti, kabliukus pirkinių krepšeliam ir tiesiog dieviškai nuostabiai atsilenkiančias galinės sėdynės ir aišku visiškai lygų dugną. O jeigu vietos dar trūksta, paspaudžiam šitą mygtuką, iššauna kablys ir kabinam priekabą. Na, o kadangi automobiliui vos 3, o pačiam modeliui vos 4, kaip sakė super dėdės, jokių pagrindinių dažniausiai pasitaikančių problemų jis vis dar neturi ir jos išlys bėgant metams. Įsijungus komfort važiavimo režimą ir išvažiavusi kelią, tiesiog praktiškai neturiu priekaištų, automobilis plaukia gatve, visi kelio nelygumai, šulinėliai, duobės yra tiesiog sugeriami važiuoklės, o didieji gulintys policininkai apskritai nėra iššūkis tam automobiliui. Aišku, kiek jausis mažasis gulintis policininkas, tai turbūt priklausys labiausiai nuo jūsų pasirinkto greičio ir nuo uždėtų ratų dydžio, bet tai nebus labai blogai. O aišku, jeigu renkatės tokį automobilį savo, tai visuomet rekomenduoju rinktis adaptyvę važiuoklį. Jį kainuoja truputėlį brangiau toks automobilis, bet aišku, važiavimo malonumas stipriai padidėja. Kalbant apie valdymo savybės mieste, viskas man yra praktiškai idealiai, išskyrus man užstrigo vienas momentas, automobilis turi labai didelį apsisukimo plotą. Ir tai yra pakankamai nemaža problema, ypatingai jeigu reikia sukioti siaurose kažkur erdvėse, bet aišku, iš tos problemos galima išvengti, jeigu pirksite automobilį, kurio komplektacijoje bus galinių ratų pasukimas. Ta galima rinktis perkant naują modelį ir tai aišku kainuoja šiek tiek brangiau, bet aš neabejoju, kad galima atrasti ir tokių naudotų automobilių pardavimuose. Greičių dėžė, kokią turim šiandien, tai yra 7 bėgių S-tronikas. Važiuojant ramiai, pavaros jungiasi ypatingai švelniai, praktiškai net nejaučiu, kada pavaros persimeta, tai jos bijoti nereikia, šiaip dėžė gera. Tik yra vienas toks momentas, tai yra starto momentas, ypatingai jis atsiskleidžia su dizeliniais varikliais, tai nuspaudus akseleratoriaus paminą, automobilis, na, šiek tiek lukteli ir tik tada pradeda važiuoti starto momentu ir lėčiau, ir greičiau tą darant. Ir ypatingai staigiai starto atsiskleidžia. Bet aišku, šita problema lyg ir netaip stipriai jaučiasi su benzininiais varikliais, tada jau yra toks, na, visiškai praktiškai minimalus atsilikimas. Tai jeigu nenorit šitos problemos, tada jau reiktų rinktis benzininį variantą. Na, o kalbant apie sąnaudas, tai realios šito automobilio sąnaudos Vilniaus mieste važiuojant normaliu tempu ir per daug netaupant sieks iki 7,5 litrų 100 km turbūt, išvažiavusi užmesti, tai turėtų nukristi iki maždaug 6 litrų 100 km. O galvant apie tai, kad automobilis sveria toną 800, po to dar kaip prisigraunat visą automobilių žmonių ir daiktų, jis tikrai sveria virš 2 tonų, tai tas rezultatas mano galva yra iš tikrųjų geras. Dabar pereinam prie matomumo, tai beveik neturiu kur kabinėtis, vidurdėliai dideli, aišku, visada galėtų būti ir dar didesni, bet tada jau kenktų išorės dizainui, bet iš tikrųjų matau viską, reguliuojasi gerai, per galinį langą matau viską ir atlošai keleivių tikrai netrukdo ir vienas sėdintis keleivis netgi šone nesimato. Galiniai statramšiai nėra stori, plus bagažiniai turim dar po langelį, tai suteikia truputėlį šviesos, tai čia kur kabinėtis tikrai neturiu ir nenoriu. O kalbant apie garso izoliaciją, tai pasakysiu visiškai paprastai. Labai gera. Na, o pabaigoje keliam tą patį klausimą, ar verta pirkti paskutinės kartos Audi A6. Žinot, apžvelgdamas automobilį beveik neturėjau prie ko prisikabinti. Jisai stilingas, komfortiškas ir praktiškas. Tai jeigu ieškot premium klasės produktą, kuris galėtų sutalpinti visą jūsų šeimą, tai važiuokit ir pirkit. O jeigu dar dvejojat, spauskit ant nuorodos, kurią matot šiuo metu ir pasižiūrėkit pagrindinio konkurento Mercedes-Benz E-klas apžvalgą. Bičiuliai, ačiū, kad žiūrėjot ir iki.